Sveiki, čia L2 Gamer Steam ir aš toliau tiesiu Grand Theft Auto Liberty City Stories Missis. Štai ir einame toliau pas Masi Prianį ir Missis pavadinimas Dead Meat. Ma, you there? I ain't talking to you no more, Tony. You shame your Sicilian roots. After you took that photo of Casa, he stopped paying his protection money. And what are you doing about it? Nothing! Your father would have turned him into meatballs by now. Casa might be a big funny, but it takes guts to snub a Cipriani. I only wish you had his guts! You wish I had Casa's guts? Okay, Ma, you ask for him. Na štai, kaip ir įdomi užduotį davė mums mama, šito mūsų Antonija. Na štai, ir Kasas sužinojęs apie tą nuotrauką, kurią mes slaptai padarėm, ten su tais kūdikio drabužiais, ir jisai nustojo mokėti tokius apsaugos pinigus, kad mes jam nieko nedarytumėm. Todėl mums mama davė užduoti gauti kaip ir Kasa, jo kaip ir vidurius. Na štai ir Tonis kaip ir sutiko. Hi Tony, how you doing? What's up? You and me are gonna talk, Kasa, just somewhere more private. Štai, kaip ir Tonis nori pelnyti mamos pagarbą. Na štai, čia dabar šiek tiek šnekasi, kas jau truputį, kaip matome, jau nelabai jam jau. Aš taip jis supranta, kad čia dėl tų apsaugos pipinių. I can get us some, no problem. Štai ir važiuojam į šitą kaip ir lentpjūvę. So, what do you want to talk about, Tony? Is it the protection money? It is, isn't it? Tony? We can talk about this, right, Tony? Yeah, talking is good. People just don't talk enough these days, Tony. Stand there and shut your yap, Kasa. Yeah, okay, Tony, but I don't feel comfortable. Hey, easy with that, Tony. It's the on switch for the... No! Na štai ir dabar sugaukime Kasą ir neleiskime jam išsineždinti gyvam iš. Na štai ir dabar mums reikia sugauti būtinai su tuo kirviu, kaip čia pasakys. Aš tai ir visai nesunkiai pasisekė. Na štai kaip matome, jisai iškvietė po policiją, tas darbuotojas, tos lentpjūvės. Štai ir dabar mums reikia su Kasa viduriais pabėgti štai iš čia ir tiksliau dar nuo policijos. Ir kaip žinome, mums reikės kažkur tos Kasa vidurius kaip ir pristatyti, kaip mama sako, kad mes juos turėtumėm. Jinai norėjo. Štai dabar kaip ir vieną žodžiutę esame paėmę, suradę. Ir štai, dabar jums reikia pristatyti į pačią Kasos vietovę kaip. Meat delivery? No one told me about this. Whoa!
Which zoo did we knock off this time? There's loads of meat back here. Mmm, tasty. Okay, I'll take them. It's a good thing Kasa ain't here. If he finds out about this, he'll go crazy. Ir visi nesprato, kad šita mėsytė yra jo pačio boso. Na grei. Štai, tada misija įvykdyta, tokia įdomi misija, keista. Net trūko žodžio apie ją pasakoti. Na grei. Su jums buvo L2 Gamer Steam ir norėtum, kad mums prenumeruotumėt, vertintumėt ir komentuotumėt. Laukime tada kitos misijos. Iki. Well, you sure ain't shy.